Sveiki, aš esu Skirmantas Malinauskas ir šį kartą mes iškrisim iš bendro informacinio konteksto. Bet prisiminkit, tai karinė operacija. Niekas niekada nevyksta tiksliai pagal planą. Turim nužudyti Hitlerį. Aš apie tai jau šiek tiek kalbėjau. Mes nesame karo analitikai ir čia turbūt labai daug tokio turinio jūs nepamatysite. Tikrai yra apie ką pasikalbėti. Su patronais tai darome. Aš manau, kad tokio turinio bus ir šiame kanale. Daug įvairių idėjų, bet tik apie Ukrainą kalbėti neišeina. Ir puikiai suprasdamas situaciją, puikiai suvokdamas, kiek tai yra svarbu, apie tai daug rašydamas kituose socialiniuose tinkluose, na, pavyzdžiui, Facebook'e, visi įrašai vieši, galite nueiti, susirasti, pakomentuoti. Bet šiuo atveju YouTube aš vis dėlto noriu palikti skirtingom temom. Tos deklaracijos yra tik tai deklaracijos, tik tam, kad atrodyt gražiai, bet realybė yra visiškai kitokia. Aš ginu chemijos kompanijas, o dabar apgink mane. Matė, kas vyksta gamykloje ir kas, kaip čia viskas vyksta, įsivaizduoja, kad nu, čia ne saldainių fabrikas. Saldainių fabrike taip pat chemijos šiek tiek yra, reikia ten cukrų su kažko sumaišyti, gal reakcija įvyks, kažkokį skonį išgausim, dar ką nors. Nu, o čia ne, čia sakykime, kaip ir pradžioje buvo musiminė, kad buvo didelė avarija. Čia nais avarijos gali bet kada, jeigu neprižiūrėsi, įvykti. Netrukus mes jums papasakosime ir parodysime, ką dar be epizodų kūrimų mes darėme šį mėnesį. Aš manau, kad darysime ir kitus mėnesius taip pat, bet šį kartą susikoncentruokime į konkrečią istoriją. Mes kalbėsime apie didžiulę įmonę lietuvišką, Achema, įmonė atsiradusi dar sovietmečių, įmonė turinti glaudžius ryšius su Rusija, dėl to, kad yra didžiulė rusiškų gamtinių dujų pirkėja. Aš tik priminsiu, kad mes kalbėjomės iki įvykių Ukrainoje pradžios, todėl mes kalbėjomės kita tema. Aš nežinau, koks yra rusiškų dujų Achemoje likimas, ar bendrovė pirks tas dujas, ar bendrovė turi kitų alternatyvų, ar bendrovė apskritai gaustų dujų ir kokia kaina turint omeny šitą situaciją. Tai gali būti įdomu, tai gali būti atskiro straipsnio kokiam nors portale tema, bet aš ėmiausi kitos temos. Aš kalbu apie darbuotojus, kurie sutiko. Na visų pirma, reikia netylėti. Išdrįsti ir pasakyti teisybę. Aš neišeisiu iš darbo. Atvirai papasakoti apie persekiojimą, atvirai papasakoti apie problemas. Nu, dabar vadovai turbūt imasi tokių priemonių, kurios, nu, mums protų nebesuvokiamos. Labai daug žmonių bijančių. Ypatingai vyresnio amžiaus žmonės tikrai vengia, kad gali nueiti į rūkomą, į valgomą, į dar kur nors pakalbėti, bet atsistoti ir pasakyti tikrai labai vengia, bijo. Na ir sulaukė dar didesnio spaudimo, milžiniško spaudimo. Pirmą kartą aš mačiau tokią situaciją, kad profsąjungų lyderiai būtų tiesiog persekiojami ir jiem grasinama teismais. Na ir dabar atsitikus tokia situacija, iš tikrųjų ekstremaliai situacijai, tai nori, nenori, tu negali nekalbėti. Nu, kažkaip, kai tave žurnalistai klausia, tai tu turi pasakyti, kas ten yra. Ir aš taip pagal savo tokią natūrą, aš linkusi visą laiką sakyti tiesą. Aš negaliu meluoti. Nes puikiai žinau, kad jeigu tu kažkur ten pamelavai, tai ilgainiui gali tai vis tiek kažkur į tokį kamulį. Tai jeigu yra bloga padėtis, jeigu yra psichologinė įtampa įmonė, tai aš tą ir sakau, ten yra. Tai viena diena tos įtampos, reiškia, tai piketas, tai kažkokia situacija, pakomentuoji vieną, pakomentuoji antrą, pakomentuoji trečią ir staiga po kažkiek tai laiko, ne tik aš, bet taip pat šakos pirmininkė ir pati pirmininkė įmonėje, gaunam iš advokatų pluoštą reikalavimų paneigti šmeikštą. Būtent Transachemoje, Achemos grupėje buvo iškelta ir pabaigta pirma baudžiamoji byla, dabar jau yra įsiteisėjęs sprendimas, užtrukdymą profsąjungom veikti, toks straipsnis baudžiamajame kodekse yra ir ilgą laiką tokių precedentų Lietuvoje nebuvo. Vieni vadovai paragino darbuotojus kažkaip abstrakčiau išstoti iš tos profsąjungos, o viena vadovė nuėjo taip tiesmukiškai į kiekvieną pamainą, va tai atėjo ir sakė, nu ką tu nori, kad tave atleistumėm, mes padarysim
patikrinimus, ką tu nežinai, kaip lengva suforminti pažeidimus ir atleisti tave už pažeidimus. Ir darbuotojai šitą dalyką užfiksavo ir pateikėm prokuratūrai. Šita istorija yra apie žmonės, kurie nebijo viešai kalbėti ir ginti savo ir savo kolegų teisių, tačiau dėl to sulaukė labai rimtų ir labai nemalonių pasekmių. Ir kai aš ėmiausi šitos temos, aš supratau, kad jinai visiškai atitinka mano kanalo tikslą. Tai yra, aš sakiau, kad mes apie tai pasikalbėsime viešai. Achema yra milžiniška bendrovė. Apie šitą bendrovę man teko, kai dirbau žurnalistu, labai daug rašyti. Ir apie akcininkų karus, pačius įvairiausius dalykus. Lankytis, kaip žurnalistui, nekartą teko šioje bendrovėje. Na ir dabar mes apsilankėme Achemoje, bet šiuo atveju kalbėjomės jau su darbuotojais, ne su vadovais. Na ir tiesą pasakius, aš manau, kad šitas epizodas yra įdomus ir aktualus tiek dirbantiem ir tiem, kurie turi savo verslus. Galbūt ne mažus verslus, bet didesnės įmonės, kai tu gali labai aiškiai pamatyti, jog na, yra keli būdai bendrauti su savo darbuotojais. Toks sovietinis būdas, kuris galbūt kur nors pietų ar Amerikos ar ne Lotynų šalyse iki šiol yra gyvas, kad darbuotojai tau yra tik tai įrankis, jie turi džiaugtis, kad tu jie moki atlyginimą, dažniausiai tas atlyginimas yra labai mažas ir tu iš jų gali reikalauti pačių įvairiausių dalykų, kad ir kaip tai kenktų jų sveikatai, kad ir kiek jie rizikuotų, nes jie nelabai turi pasirinkimo. Ar ne, tu iš jų išspaudi kaip iš citrinos visas sultis, meti į šoną, na ir gyveni gerai, išsimoki savo 10 milijonų dividendais, per vykstančius streikus įmonėje akcininkai gali skraidyti prabangiais lėktuvais į prabangias atostogas ir panašiai. Mes labai džiaugiamės, kad vadovas, savininkas ten iš Moskvičiaus įlipo į Mercedes, ar ne, ten, o jau kai skraidys sraigtasparniu, tai mes jau gyvensim. Nu, taip neatsitiko. Tai daro beveik visi. Ir yra kitas vadovavimo būdas. Skandinavijos šalyse, vakarų Europos kai kuriuose šalyse mes galime pamatyti daug tokių įmonių, kai įmonės savininkas, įmonės vadovas ir pavaldiniai, visi jie yra lygus partneriai, dėl to, kad visų tikslai yra vienodi, kad įmonė klestėtų, kad įmonė būtų konkurencinga, kad jinai turėtų kuo daugiau pelno, kad jos reputacija būtų gera, kad klientų atsiliepimai būtų geri ir tam reikia visų pastangų. Dar vienas dalykas, tai yra visuomenės, kuriuose nėra tokio didžiulio nelygybės jausmo, koks jis yra Lietuvoje. Tai yra, pavyzdžiui, Skandinavijos šalyse įmonės direktorius jis niekada negalės kaip nors iš aukšto pasižiūrėti į valytoją ar ją pažeminti ar panašiai, dėl to, kad visi puikiai supranta, pati visuomenė yra kitokia. Gal tu prisimink, aš ties savininkas? Atskirčių čia negali būti taip kaip Lietuvoje, kai na, kartais skiriasi atlyginimai, žirklės didžiulės, tas, kas gauna labai labai mažai drebo dėl savo darbo vietos, nes jeigu neteks ir šito darbo, jis tiesiog neišsimaitins, jokių atsargų jis niekada niekam susitaupyti negali, na o tas, kas užima aukštas pareigas ir nuo kurio priklauso tų žemesnės pareigas užimančių žmonių likimas, na jisai gali tada pasijausti visą galių. Profsąjūznikai, kas yra profsąjūznikas? Mes juos išnaikinom 91 metais. Jie neturi teisės taip su mumis elgtis. Kodėl aš grįžau į Lietuvą? Kad 90 metais juos visus, aš galvoju, kad išves į Sibirą. Kodėl juos neišvežė, nežinau. Darim sienas. Jo, taip ir vyksta socialinis dialogas Lietuvoje, ne visur, kai kur, bet gaila, kad jis taip vyksta net ir labai dideliuose įmonėse. Pradėkim nuo to, kas yra Achema. Kada jinai atsirado, kokia yra Achemos istorija. Čia be jokios abejonės mes šiek tiek pasikalbėsime apie Bronislovą Lubį, istorinę asmenybę. Galbūt jaunesnė auditorija nežino, kas jis ir labai labai gaila. Tai yra svarbus žmogus Lietuvos istorijoje. Ir čia mum padės Arnas iš YouTube kanalo Trečia lentyna. ...1960-aisiais Lietuvoje atsirado magistralinis dujotiekis. Tuo metu nuo dujotiekio magistralės einančios iš Dašavos į Minską pradėta tiesti atšaka į Vacevičiai Vilnius Ryga, o nuo šios atšakos į Kauną ir Klaipėdą.
Būtent tuo metu buvo pradėta kurti Lietuvos chemijos pramonė. 7-ajame dešimtmetyje pradėjo veikti superfosfato fabrikas Kėdainiuose, dirbtinių odų gamykla Plungėje, dirbtinio pluošto gamykla Kaune, o Vilniuje iškilo įmonės gaminusios plastiko gaminius. Na, o 62-aisiais Jonavoje buvo pradėta statyti azoto junginių gamybos įmonė Azotas. Po 3 metų gamykla paleido pirmąją produkciją – sintetinį amoniaką. 68-aisiais pradėjo gaminti metanolį, 71-aisiais karbamidą, vėliau ir azoto rūgštį, amonio salietrą, karbamido formaldehido dervas ir polivinil acetato dispersiją. Didelius gamybos kiekius temdė avarijos. Pirmoji iš didesnių užfiksuota 74-aisiais. Dar po 3 metų avariniu būdu sustojo granuliatorius. Avarijos priežastis tuomet atvyko tirti ir pati KGB. Dar po metų dėl prastos azoto projektinės schemos įvyko cheminė avarija. Tais pačiais metais buvo apvogtas brangus japoniškas kranas, dėl to jis ilgą laiką neveikė. Ir šį kartą Broniui Lubiui su dukra neteko ilgiau paviešėti pas motiną. Netikėta avarija amoniako komplekse privertė Jonavos azotinių trašų gamyklos vyriausiai inžinierių skubėti. Naujasis amoniako kompleksas trigubai našesnis už dujų veikiančius. Tad kiekviena prarasta diena nežada nieko gero nei gamyklai, nei vyriausiam inžinieriui, nei jo labiau kompleksų vadovui Algiui Giedrai. Vėliau įmonė Azotas pradėjo gaminti formaliną. 79-aisiais gamykla tapo gamybiniu susivienijimu. 83-aisiais čia dirbo 4600 darbuotojų, o iš gamyklos įvairios trašos ir kita chemijos pramonės produkcija iškeliaudavo 100 000 tonų. Produkcija buvo siunčiama į Tarybų sąjungos šalis – Estija, Latvija, Baltarusija, Rusija ir Ukraina. 88-aisiais metanolio sandėlyje įvyko didelis sprogimas, po kurio iškilo akinančios ugnies stulpas. Sprogo saugykla ir užsidegė degus skysčiai. Po metų 89-aisiais Azote įvyko didžiausia Lietuvos istorijoje ekologinė avarija. Užsidegus nitrofoskos cechui ir trašų sandėliui į atmosferą išsiskyrus nuodingoms cheminėms medžiagoms, žuvo 7, tuzinai tapo neįgalus. Nukentėjo 1000 žmonių Jonavos, Kėdainių, Ukmergės ir Širvintų rajonuose. 10 000 žmonių iš aplinkinių miestų buvo evakuoti. Dar po metų 90-aisiais azoto rūgšties ceche iš saugyklos išsiliejo apie 50 tonų azoto rūgšties. Į atmosferą garavo ir pateko nuodingi azoto oksidai ir dioksidai. Vėliau išaiškėjus nuo visuomenės nuslėptai avarijai buvo bandoma pateisinti, jog tai buvo ne avarija, o technologinis brokas. 94-aisiais privatizavus azotą jis tapo akcinė bendrove Achema. Nuo to laiko iki pat 2011-ųjų Achemos pagrindinis akcininkas ir prezidentas buvo Bronislavas Lubys. Jam mirus įmonę perėmė jo šeimos nariai. Titulų Lubys turėjo daug, visus net sunku išvardinti. Garbės pilietis, garbės daktaras, nepriklausomas valstybės atstatymo signataras, chemikas, KTU docentas, mecenatas, pramonininkas ir verslininkas. 92-aisiais net buvo tapęs Lietuvos Respublikos ministru pirmininku. Po to tapo pramonininkų konfederacijos prezidentu, 99-aisiais tapo ir Klasko vadovu, aktyviai dalyvavo visuomeninėje veikloje, ilgą laiką buvo turtingiausias Lietuvos žmogus. 2011-aisiais mirė nuo širdies priepuolio. 95-aisiais Achema pradėjo gaminti birius trašų mišinius, vėliau aliuminio sulfato tirpalą. 2003-aisiais užsikimšus trašoms 21-erių darbuotojas bandė jas išjudinti, tačiau trašoms suirus jis įkrito į kelių metrų gylio bunkerį, kur prabuvo 40 minučių. Jį ištraukus, šis mirė. Teismas nustatė, kad incidentas įvyko dėl Achemos kaltės. Atėjus krizei, bendrovei apsukas teko sumažinti. 2009-aisiais įmonės veikla bene pirmą kartą tapo nuostolinga. Krito produkcijos kainos, sumažėjo gamyba, sustingo rinka. 2014-ųjų gegužę iš Achemos azoto rūgšties gamybos padalinio į aplinką pradėjo eiti oranžiniai dūmai. Gedimą aptvarkius, tokia pati tarša vėl pasikartojo jau po kelių savaičių.
Žinias pradėkime nuo incidento Jonavoje. Virš miesto pasirodė didžiuliai oranžiniai dūmai. Kaip aiškėjo, teršalai pasklido iš Achemos gamyklos, kurioje yra didžiausia azoto trąšų ir kitų pramoninių chemijos produktų gamintoja Baltijos šalyse. O tais pačiais metais azoto rūgšties gamybos agregate trūko azoto rūgšties vamzdės. Į aplinką išsiskyrė azoto oksidai. Agregatas buvo stabdomas avariniu būdu. Azoto rūgštis išsiliejo ant betono. Agregatas buvo sustabdytas, o teršalai neutralizuoti, tačiau azoto rūgštis apdegino vieną darbininką. Tais metais tarp įmonės akcininkų vyko teisiniai ginčai. Didžiausiai koncerno akcininkai Lydai Lubieniai teisme ieškinį pateikė smulkieji akcininkai. Jie į teismą kreipėsi dėl tyčinio žalos koncernui padarimo ir trukdymo valdybos darbui. O naujam generaliniui direktoriui Rimvidui Vaštakui buvo mesti kaltinimai persekiojimu ir represijomis. 2015-aisiais įmonė pradėjo gaminti skystąsias dujas, tačiau už suskystintų dujų terminalo statybą ir išlaikymą mokėti atsisakė. Dėl to atsidūrė teismuose, kurie galutinai nusprendė, jog įmonei ne tik reikės grąžinti skolą, bet ir sumokėti palūkanas. Iš viso beveik 19 milijonų eurų. Šiandien Achema yra didžiausia chemijos pramonės įmonė Baltijos valstybėse. Kompanija gamina azoto trašas, trašų mišinius, amoniaką, azoto rūgštį, klijus, dažus ir daug kitų cheminių gaminių. Tačiau net ir po tiek metų skandalai įmonės nepalieka. Šiuo metu Achemoje vyksta darbuotojų streikas. Tai pirmas tokio masto protestas nepriklausomas Lietuvos istorijoje ir pirmas privačioje įmonėje. Darbuotojai skundžiasi nesuderintais darbo grafikais, viršvalandžiais ir darbo krūvio bei įmonės pelno netitinkančiais atlyginimais. Didžiausiai Baltijos šalyse trašų gamybos įmoniai Achemai atėjo itin ramus laikai. Antradienį streiką pradėjo dalis darbuotojų, o šiandien po įmonės langais vyko ir streikuojančiųjų palaikymo mitingas. Čia susirinko apie 150 žmonių iš visos Lietuvos. Gerai, čia būtų labai galima ilgai kalbėti apie vidinės Achemos problemas. Jų yra daug, darbuotojai yra įsiskaudinę, profsąjungos yra tiesiog persekiojamos, bet dabar mes pasikalbėkime apie esmę. O esmė, mano akimis, yra labai paprasta. Darbuotojai mato, kad tada, kai įmonei tikrai gerai sekasi, viskas keliauja akcininkam, kurie prieš tai kariavo, bet paskui tiesiog matyt buvo susitarta. Nesvarbu, padėkim visus savo nesutarimus į šalį, mes galėsime kiekvienais metais išsimokėti didžiulius dividendus, tai yra iš esmės įmonės uždirbti pinigai, kurie atsiduria savininkų kišenėje. Na, o darbuotojai, jūs patys galite pasižiūrėti, kaip keitėsi Achemos darbuotojų situacija. 2008 metai minimali mėnesinė alga Lietuvoje siekia 231 eurų, ar ne? Darbuotojų vidurkis siekia 1500 eurų. Tai įsivaizduokite, koks skirtumas buvo, vat aš galiu jum parodyti, turiu tokių savo duomenį susivedusi. Nežinau, čia ar jum matysis, bet va tokią koreliaciją savo ir veduosi. Tai, na, įsivaizduokite, na tikrai darbuotojai gyveno kaip rojuje. Jūs tiesiog įsivaizduokite skaičius, kuriuos pateikė Achemos profesinės sąjungos pirmininkė Birutė Daškevičienė. Jinai pati Achemoje dirba nuo 2005 metų, pradėjo dar dirbant ir savininku esant Bronislavui Lubiui. Jinai puikiai prisimena tuos laikus, jai nereikia tiesiog kelti archyvinių dokumentų, nes jinai pati atlyginimus gaudavo ir vėlgi dirbdama profesinėje sąjungoje rūpinosi, kokie tie atlyginimai bus. Tiesiog įsivaizdavimui, 2008 metais minimali mėnesio alga buvo apie 800 litų. Vidutinis atlyginimas šalyje buvo apie 2200 litų. Na, o aš pasižiūrėjau Seimo, na, eilinio Seimo nario atlyginimas buvo apie 4600 litų. Tai vidutinė Achemos darbuotojo alga buvo didesnė negu Seimo nario eilinio Seimo nario atlyginimas. Tai buvo labai labai geidžiamas darbdavys ir iš kur susidarydavo tokia didelė alga. Vėlgi, čia atsakymas yra labai paprastas. Lubys turėjo puikią darbuotojų skatinimo motyvavimo sistemą. Dar tuo metu, kai kolektyvinė sutartis, o kas yra kolektyvinė sutartis? Tai yra darbuotojai su darbdaviu, su savininku verslo ir vadovu pasirašo susitarimą. Įsipareigoja iš savo pusės darbuotojai vienus ar kitus dalykus, ar ne, na, pavyzdžiui, Achemai buvo labai svarbu, kadangi tai yra nenutrūkstantis darbo ciklas,
kad darbuotojai dirbtų labai labai ilgas valandas, netgi ilgesnės darbo valandas nei leidžia darbo kodeksas. Kolektyvinėje sutartyje dėl to buvo galima susitarti. Tačiau iš kitos pusės darbuotojai sako, okay, bet mums reikia, kad tu apmokėtum viršvalandžius, mes turime problemų su savo sveikata, nes tai yra kenksminga gamyba, ten vyksta avarijos ir panašiai, jūs tą girdėjote Arno epizode, mes norime, kad tai būtų kompensuota. Pavyzdžiui, buvo susitarta dėl 13 atlyginimo vadinamo, tai yra, kai paprasčiausiai išeinant atostogų yra nemokami atostoginiai kaip normaliam darbe, o tiesiog mokama atostogų premija. Tai yra, darbuotojai gauna iš esmės 13 atlyginimą. Na ir taip toliau, pavyzdžiui, buvo priedai už stažą premijos, ar ne, kuo ilgiau tu dirbi, kuo tu lojalesnis įmonėje, tuo didesnį atlyginimą gauni. Netgi tokie dalykai kaip už kalbų mokėjimą priedas buvo Achemoje, tai yra Bronislovas Lubys darbuotojom, kurie mokėjo anglų kalbą, mokėdavo didesnį šiek tiek priedą, už rusų kalbą šiek tiek mažesnį priedą, bet iš esmės tai buvo žmogus, kuris labai labai greitai suprato, ką reiškia kvalifikuoti ir lojalus įmonei darbuotojai, todėl kad išsivaikščiojus, kaip buvo daugelyje kitų įmonių Lietuvoje po privatizavimo, išsivaikščiojus komandai, tiesą pasakius, na, tų įrenginių labai lengvai nesuvaldysi pririnkę žmonių iš gatvės, dėl to buvo labai labai stengiamasi darbuotojus motivuoti ir jūs matote, atlyginimas buvo didžiulis. Kaip tai keitėsi? Jeigu mes pasižiūrėtume į darbuotojų atlyginimus, lyginant su vidutiniu ir minimaliu darbo užmokesčiu, na ir kaip keitėsi Achemos pelnas? Na ir 20 metais, jie yra korona, ar ne, labai visi į nuotolį išėję, tokie irgi sudėtingi metai, visiems labai didelis iššūkis. Darbuotojai dirba astronomines valandas, todėl kad vieni serga, izoliacijoje yra, kiti eina jų poilsio metu dirbti. Nu tikrai labai sunkus metai buvo, bendrovėje jie yra įspūdingi, nu ir ką, ateina 21 sausis ir sako, o kam jums didinti atlyginimus? Taigi, COVID-o akivaizdoje, kas jums didina atlyginimus? Nors nuo rugsėjo derybas pradėjom, nuo rugsėjo kalbėjomės 3-4-5%, nu va tokiose ribose, kad darbuotojams gal vieniem vienokia suma, tiem kitokia, bet objektyviai sudėliojant kriterijus numatant. Nu ir ką, ir ateinam sausio mėnesį nieko. Tai tada vėl pradedam kolektyvinės derybas 21 metais. Kol vyksta derybos, mes nieko negalime imtis. Akcininkų susirinkime vėl paskiriama turbūt 20-30 milijonų dividendų. Nu ir darbuotojai, nu ir neišlaiko vėl. Ir vėl piketuoja, vėl su automobiliais važinėja. Turint galvoje, kad vis dar yra 2022 metų pradžia, 21 metų Achemos oficialių duomenų aš neradau, metai buvo tikrai pelningi, bet mes turime 20 metų visus oficialius duomenis, na ir juos Birutė profsąjungos vadovė pateikė, akilesni žiūrovai galėjo juos pastebėti jau, tai yra daugiau negu 60 milijonų pelno uždirbo ši bendrovė, ne pajamų, o pelno, tai yra rekordinis Achemos pelnas. O kaip atrodė darbuotojų situacija? Turint galvoje, kad minimalus atlyginimas Lietuvoje tuo metu buvo apie 600 eurų, turint galvoje, kad na, bendrovė anksčiau tikrai labai labai rūpinosi darbuotojų atlyginimais, vidutinis Achemos darbuotojų atlyginimas 20 metais buvo 2077 eurai ant popieriaus arba 1280 eurų į rankas. Ir tie 1280 eurų yra su visais viršvalandžiais, su visais priedais, kurie buvo perkelti, kam neperkelti. Pats blogiausias dalykas, ko iki šiol mums nepavyko pasiekti, tai, kad tiek atlyginimų didinimas, tiek premijavimas būtų grindžiamas objektyviais rodikliais. Pavyzdžiui, už iniciatyvą, už greičiau atliktus darbus, už įdėtą indėlį. Nu, ta prasme, kad būtų tas išdėliota kažkokiais konkrečiais kriterijais. Visur duodama mylių, nemylių. Atlygio sistemoje surašyta. Viršininkas savo fondą skirsto darbuotojui subjektyviai, kaip jam atrodo. Nu, ir įsivaizduokite, gamykloje yra dirbami tie šeimomis. Yra draugai, yra giminės artimieji. Ir kai žmonės mato, kad aš darbuotojas, kuris gal ir prasčiau dirba, bet yra viršininko draugas, kartu baliavoja, kartu kelionėse dalyvauja, jo visada ta dalis subjektyviai paskirstoma visą laiką yra duodama didesnė. Ir tas toks vat, nepasitenkinimas visą laiką kaupėsi. Šiuo metu jau kas du metus vienas iki reikia laikyti
kvalifikacinius egzaminus. Jeigu ten kažkas ne taip, tai gali tekti ir dažniau. Tai žmonės, sakykime, iš vienos pusės bijodavo. Ir tas atėjo nuo anų laikų, kad jisai gali nueiti laikyti egzaminą, užduos papildomą klausimą, tai dažniausia pas mus įsitraukia kažkokį tai biletėlį, atsakai ir tau užduoda klausimą. Gali ir vieną, ir du, ir tris klausimus užduot, ir skirtingos tarnybos, todėl kad bet kuriam cehe dirba nu, skirtingos tarnybos. Yra ir kas automatiką prižiūri, kas elektrą prižiūri, kas technologinį procesą prižiūri. Ir iš kiekvienos tarnybos tu gali gaut klausimą. Ir iš saugumo technikos. Ir, nu, sako, nori prisikabinti prie stulpo, visada prisikabinsi. Ir surasi tokį klausimą, kur ir staiga tau gali sumažėti kategoriją. Ir čia buvo toks periodas, kada žmonėm nuo penktos iki trečios sumažėdavo. Ir jo gali neprileisti prie darbo. Neprileidimas prie darbo, jisai zubrina mokinasi, kad tai vis tiek išlaikytą egzaminą, kažkaip tai. Kai neteko pagrindinio savininko ir kai pasikeitė visiškai patys akcininkai, pagrindinė akcininkė, tai na, darbuotojams belieka dabar tik tai prisiminti tos gerus laikus. Nes vis sudėtingėjo dėrybos ir šiandien na, priejo prie tokio nulinio lygmens. Lobis netgi savotiškai tuo didžiavosi, kad yra tos profsąjungos ir kad yra su kuo derėtis, o manyčiau, tai netgi ir jam pačiam buvo lengviau. Su kiekvienu žmogum nepakalbėsi ir nepažiūrėsi. Tai aš atėjau į Achemą dirbti irgi Bronislavo Lubio pasiūlymu. Aš pati esu dirbusi su ES projektais. Turiu ekonominį finansinį išsilavinimą ir atėjau į gamyklą administruoti ES struktūrinių fondų projektus. Tas buvo 2005 metais. Ir mama ir tėtišė pradėjo, taip kad aš nuo 64 metų atvažiavau į Jonavą su tėveliais, į gamyklą, o aš būdavom atsivežę pavalgyt pietų. Tai aš tą gamyklą čia vaikščios ne vienas iki ir tu, būdamas nediduku. Gintaras Achemoje dirba 16 metų ir pasakoja apie savo šeimą, apie savo tėvus. Jis užaugo iš esmės šioje įmonėje, na jūs girdėjote ir Birutė nuo 2005 metų dirba. Žodžiu, tai yra ilgamečiai darbuotojai ir čia turbūt yra visiškai suprantama situacija, kai yra šeimininkas, kai yra didelį autoritetą turintis savininkas. Ir man atrodo, daugelis prisimena, važiuodamas dviračiu miršta nuo širdies smūgio, Bronislovas Lubys, tuo metu viskas pasikeičia Achemoje taip pat. Na ir mes matome dabar rezultatus, tai kas Lubiui buvo svarbu, paveldėtojams nebėra taip svarbu, kitiems akcininkams nebėra taip svarbu. Darbuotojai su na, didžiuliu nerimu kalba apie ateitį. Lubi prisimena na, tikrai geriausiais žodžiais, pavyzdžiui, viena iš istorijų, kurią pasakoja darbuotojai, yra, kad kažkada, kai Achema buvo privatizuota, čia vėlgi atskira istorija, apie kurią būtų galima kalbėti, kaip tokios įmonės didžiulės, milžiniškos atsiduria privačiose rankose, bet tuo metu iš tikrųjų buvo toks masinis vogimas iš savo darbo vietų, buvo nešama viską, ką buvo galima išnešti, na ir Lubys tiesiog neapsukentęs įvedė tvarką, kad apsauga tamsiu paros metu nieko negalėtų įleidinėti į šitą įmonę. Tiesiog buvo pasirašytas įsakymas, įmonė yra uždaroma, tik tai na, labai nedidelis kiekis darbuotojų gali patekti į ją. Na ir atsitiko taip, kad kažkada Lubiui su jo paties automobiliu prireikė atvažiuoti į įmonę šiek tiek anksčiau. Buvo priimtas jaunas vaikinas, apsaugos darbuotojas, kuris dirbo naktinėje pamainoje. Ir jisai tiesiog nesupratęs, kas atvažiavo, netidarė šlagbaumo, netidarė vartų. Na ir Lubys nėjo ir nesiaiškino su tuo darbuotoju, kas ten vyksta, jis tiesiog apsisuko, grįžo namo, šiek tiek palaukė ir atvažiavo jau darbo metu, kai buvo galima laisvai patekti į įmonę. Ir jo neįleido. Žmogus tiesiog naujas apsauginis nepažįsta savo generaliniausio, bet jis nebuvo nubaustas. Ir pilnai buvo suprastas, atliko savo pareigą. Aš nežinau, ar tai yra tiesa, ar tai yra mitas, bet man yra labai svarbu parodyti, net jeigu tai yra legenda,
kaip ta legenda atsirado. Tai yra daugelis į Lubį žiūrėjo kaip į tokį labai tėvišką savininką ir vadovą, ar ne, kuris yra griežtas, kai reikia, kuris yra atlaidus, kai reikia, ir svarbiausia, kuris yra teisingas. Iš viso yra padaryti tyrimai, ar ne, žmonės labai dažnai jaučiasi nelaimingi ne tada, kai jie turi daug arba mažai, o tada, kai jie turi žymiai mažiau negu kitas. Jie lygina save su kitais ir supranta, kad yra neteisybė, ar ne, kažkas uždirba labai daug, kažkas uždirba labai mažai, nežinau, jie dirba panašų darbą, bet kolega gauna didesnį algą negu jis ir taip toliau. Žodžiu, tų peripetijų yra labai daug. Faktas yra vienas, Achemos įmonės darbuotojų padėtis nuolatos prastėjo, na, o savininkai ir vadovai įmonės sakė, žiūrėkite, mes niekaip nenorime įsipareigoti, mes tikrai nenorime grąžinti to, kas buvo. Iš esmės, mes galime kalbėti apie tai, kad įmonė elgsis pagal situaciją. Na, norės būti geresnė, norės padidinti atlyginimus, padidins, nenorės, nedidins, profesinės sąjungos, visiškai nereikalingas tarpininkas, bendrausim tiesiogiai su žmonėmis. Iš esmės, tai yra visa įmonės pozicija, kurią galima rasti žiniasklaidoje. Ir taip, mėnesis po mėnesio, na, profesinės sąjungos išnaudojo visas galimybes. Mes ir keitėm derybininkus, kvietėm iš šalies, yra šaka, yra pirmininkė nuostabi, buvo iš šalies teisininkai pakviesti, advokatas buvo iš mūsų šalies į tos susitikimus, bet po vieno kito susitikimo, na, vadovybė pasakė, kad mes deramės viduj, jokių čia trečių šalių nereikia. Mes, konfliktas yra tarp mūsų, mes ir kalbėkim. Tai man čia toks, nu, taip jokingai, aišku, nežinau, gal nelabai jokingai, bet vat, asociacija tokia nevalingai kyla, kad kai būna vat, vyras mušo žmoną, ne? Ir visi nusisuka ir sako, nesikiškim, jokios trečios šalis neturėtų kištis, bet jie tegu patys įsiaiškina. Tai va čia irgi labai labai taip ir išeina, kad įmonė vis tengiasi viduj laikyti, jūs nedaug dieve nieko nesakyk. Jeigu mes tik tai kažkokią tai žinutę pasakom, kad kažkas vyksta negerai, tokia švelnė, kažkas vyksta negerai, kad vis dėlto sunku susitart, kad derybos per ilgai užsitęsi, nenormalu metai pusantrų derybos, nenormalu, kažkas negerai. Tai tuomet iš karto polimas, kaip tu galėjai išeiti su tokia žinutė. Ir tai yra priežastis, dėl ko šėmiausi šios istorijos. Todėl, kad visus nesutarimus įmonėje galima spręsti, galima kalbėtis, jeigu kalbėtis labai ilgai nepavyksta profesiniam sąjungom su darbdaviu, yra Lietuvos Respublikos darbo kodekse numatyta teisė streikuoti, yra įstatymai, kurie reglamentuoja darbo santykius, taip ir atsitiko. Buvo surinkti parašai, vykdytos visos procedūros, prasidėjo teisėtas streikas. Vėlgi yra pačių įvairiausių būdų, kaip tokiais atvejais elgtis. Na, bendrovė pasirinko pirmiausia spaudimą tiem žmonėm, kurie streikavo, bet kas man labiausiai atrodo nepriimtina, tai yra visiškai akivaizdų spaudimą ir profesinių sąjungų persekiojimą. Aš priminsiu, Lietuvoje yra baudžiamoji atsakomybė už trukdymą profesinių sąjungų veiklai, bet panašu, kad jeigu tu esi labai turtingas, labai įtakingas, tai įstatymai tau yra tiesiog nerašyti, aš su tuo susidūriau jau ne vieną kartą. Tai yra, tu negali daryti spaudimo žmonėm išstoti iš profesinės sąjungos, tu negali apriboti profesinių sąjungų lyderių veiklos, na, pavyzdžiui, neleisti jiem patekti į patalpą, susitikti su žmonėmis ir taip toliau. Reiškia, įmonė visiems darbuotojams įsiunčia žinutę, kad skelbs lokautą. Lokautas tai yra toks dalykas, kai streikuojantis, nu, kai praeina 7 dienos po streiko, darbdavys, jeigu yra tam tikros sąlygos susidariusios, jis gali sustabdyti darbo sutarties vykdymą. Nu, tai darbdavys labai gražiai ir parašė. Praėjo 7 dienos, skelbsime lokautą, tai reiškia, kad tu neteksi visų garantijų ir sugrįžti darbo vietą galėsi tik tai tada, jeigu mes sutiksim. Mes su teisininkais aiškinam, negali skelbti lokauto, nes nėra tam sąlygų. Nes negalima skaityti darbo kodekse tik vieną sakinį, o kitų sakinių neskaityti. Reikia vykdyti tam tikras sąlygas. Nėra pagrindo šitom sąlygom, negali skelbti. Darbdavys sako, ne. Sako, profsąjunga neteisi, jinai jūs klaidina, skelbiam. Tai įsivaizduokit, kokį įtampą darbuotojo galvoje. Reiškia, jis gauna žinutę į mobilą, ne, kad prašau, pranešk, tu rytoj išeini į darbą, tu streikuoji ar ne. Jeigu tu neatsakai šitą žinutę,
Tai reiškia, mes laikom, kad tu streikuoji ir mes tau galim, reiškia, taikyti lokautą. Dar po šiai dienai lokautas yra nepaskelbtas, kas įdomiausia. Tai tada, reiškia, darbuotojas, jeigu atsako, jo, aš išeinu, tą žinutę gauna visi kiti darbuotojai. Nu, toks tinklinis, reiškia, išplėtimas. Tai reiškia, tai yra, aš irgi gaunu, va, vienas, antras, trečias išeina darbą, tai ką aš sėdėsiu, nu, kažkaip tai, taip jau tarpa jau nejaukų. Streiko metu darbuotojam, kurie bus savo darbo vietoj, mokėsim 2x darbo užmokestį. Darbuotojam, kurie dirbs streiko metu vietoj kito savo laisvų metu, mokėsim 3x darbo užmokestį. Nu, čia yra papirkimas. Liaudiškai tariant, neik tu streikuot, aš tau sumokėsiu daug. Dar vienas dalykas, kas yra. Sakykime, aš dirbu amoniako ceche. Pas mus dalinai žmonės ir darbo bijojo. Nesupraskite tiesioginiai, kad bijojo dirbti. O ta prasme, jeigu išeina mes streikuot, cechą sustabdo. Tai stabdymo metu be galo daug darbo. O paleidimo metu dar daugiau, nes toks cechas, ypač žiemos periodo, nu, sakykime, 7 arba 10 dienų krūvino darbo, kad paleisti. Ir darbas, kaip žinot, yra nepertraukiamas, tai vat dieną, naktį vienas kitą pakeisdami ir išeidami netgi padėti kolegom per išeiginės, mes tada vargstam. Tai vat niekas nenorėjo ir stabdytis. Problema aš esu, ne, kaip asmenybė, nu vat netinku. Tai aš net esu pasiūliusi vadovam, pasirašom kolektyvinę ir aš pasitrauksiu, jeigu tai yra problema. Bet greičiausiai tai yra ne problema, nes kolektyvinė nėra pasirašoma. Netgi ir vakar, kad tiesiog eilinio darbuotojo istorija. Turi žmoną. Turi 2 vaikus, žmona nedirbo nei prieš vaiko priežiūros atostogas, nei dabar vaiko priežiūros atostogas, aišku, per tas atostogas neturi pinigų, nes neužsidirbo išmokai. Jis vienintelis vyras yra šeimos maitintas, dar pasiėmė paskalą būstui. Tai kaip toks žmogus gali streikuoti ar ne? Ar jis gali pasipriešinti darbdavį ir pasakyti, kad jiems sąlygos yra netinkamos? Aš manau, kad ne. Nes viską, ką darbdavys jam primes, jis turės sutikti, nes jis kitoj pasirinkimo nėra. Jis stipriai spaudžia darbę. Reikia kažką keisti. Jos nėra. Nėra teisybės. Neleisk jiems užkimšti tavęs. Tai ten didelio pasirinkimo nėra. Ir dar tokių replikų esu girdėjęs, tai jeigu nepatinka, gali į kitą miestą išvažiuoti. Tai pabandykime mes visi pasiimti lagaminus su visa šeima, su visom paskolom išvažiuoti į kitą miestą. Turbūt, na, nelabai išeitų ir labai tai kainuoja brangiai, čia turi turėti tam tikrą kapitalą, kad nuspręstum tai paeiti. Tai čia, na, ne taip yra lengva ir tuomet tu nevalingai atsiduri tokiose spastuose. Dar visuomenės nuomonės svarbu. Nes kai tu mažam regionėlį gyveni, tai viens kitą pažįsti, ne, viens kitą žinai. Dar ir tas yra, na, spaudimas, kad vienai par kitai pelktis. Tai regionas yra pakankamai sunku, mes tų istorijų turim įvairiausių. Tai čia sakau, Achema tai tik vienas pavyzdys. Tie, kas seka šią istoriją, turbūt gali prisiminti net ir žiniuose matytus siužetus, kai iš Briuselio atvykęs aukštas pareigas užimantis profesinių sąjungų atstovas, kuris pasisiūlė mediaciją atlikti ar net tarpininkauti, derantis profesiniam sąjungom su didelės įmonės vadovybė ir savininkais. Jis tiesiog buvo neįleistas į Achemos teritoriją. Žinai, šūdžiau, kaip žmonės gyvena. Plėšusi už grašius, kad jį kažkaip išgyventų. Sienomis iš nevilties laipėje. Nors, pavyzdžiui, kai aš atvažiavau, iš vis nebuvo jokių problemų, aš pravažiavau be jokių ten patikrinimų, be nieko, bet kadangi buvo įspėti vadovai, kad štai atvažiuoja žmogus, jisai nori susitikti, jo yra aukštos pareigos, tai buvo pakviesta saugos tarnyba, kuri tiesiog visus išmetė iš teritorijos. Na ir tokie veiksmai, jie iš tikrųjų Rusija šiek tiek labiau primena ir tokia, sakykime, jėgos kultūra, bandant aiškinti santykius su tau nepatinkančia profesinė sąjunga, darbuotojais, jūs svečiais. Na ir čia būtų galima dėti tašką, kuogi visa istorija pasibaigė. Jinai pasibaigė tuo, kad prasidėjo
karas Ukrainoje, buvo įvesta nepaprastoji padėtis visoje Lietuvos teritorijoje, o įvedus šią padėtį streikuot toliau negalima. Taigi streikas baigėsi. Bet pati istorija nesibaigė, jinai nesibaigė nei Achemos viduje, todėl tas taškas yra labai sąlyginis. Bet pats svarbiausias dalykas, jinai nesibaigė kalbant ir apie mane, mano įsitraukimą į šitą istoriją ir apie profesinės sąjungas. Todėl, kad Achemos vadovai sugalvojo keletą dalykų, kuriuos mes netrukus turėtume pamatyti. Vienas iš tokių dalykų, tai yra jie raštu informavo Achemos profesinės sąjungos vadovybę, kad jai yra ieškoma kitų patalpų. Na ir kaip kalba patys profsąjungiečiai, patalpos yra toli nuo įmonės ir jiem gali būti labai labai sudėtinga apskritai į tą įmonę patekti, nepaisant to, kad jie yra šios įmonės darbuotojai. Jau dabar tokia situacija susiklostė, kai buvo bandoma pasikalbėti su skirtingais darbuotojais, surengti susirinkimus ir paprasčiausiai į tam tikras zonas profesinių sąjungų atstovai buvo neįleidžiami. Reikia suprasti, kad Achema yra padalinta į tam tikras atskirtas teritorijas, zonas, kur vyksta darbai, yra tam tikros saugos instrukcijos, kur gali įeiti žmonės, negali, reikia suderinti su vadovybė patekimą. Na ir vadovybė tiesiog nesutinka įsileisti profesinių sąjungų atstovų į gamybinės zonas ir panašiai. Na, o jeigu bus iš tikrųjų profesinė sąjunga iškelta į Jonavą, kaip yra kalbama, tai tiesą pasakius, gali būti, kad apskritai į Achemos teritoriją profesinių sąjungų vadovė arba atstovai tiesiog nepateks. Na, bet dar vienas dalykas, kuriuo aš pabaigsiu šitą epizodą ir jam taip pat skirsiu dėmesio, tai yra ieškiniai. Jum turbūt jau nusibodo apie tai klausytis, aš jau mažiau apie tai pasakoju. Yra daug istorijų, kurios tęsiasi toliau. Po mano epizodų mes nedingstame, na, pavyzdžiui, pasinaudosiu progą, kovo 8 dieną yra ne tik tai moters diena, ne tik tai mano teismo posėdis su Viktoru Uspaskichu. Jisai bus nuotolinis, bet Viktoras Uspaskichas turi dalyvauti, turėsiu progą užduoti jam klausimų, bet lygiai taip pat jūs gal prisiminsite Roką Laukutį, pareigūną, kuris dabar jau yra namuose, bet jis atsidūrė už grotų po to, kai tiesiog smūgiavo vieną smūgį girtam chuliganui išvestam iš pizzerijos, tai kovo 8 Lietuvos aukščiausiasis teismas jo byloje skelbė sprendimus. Na ir šitos visos istorijos tęsiasi, mes jų nepaleidžiame, mes padedam, teikiam teisinės paslaugas, pavyzdžiui, Rokui Laukučiui ir kitiem personažam mūsų epizodų. Na ir čia vėlgi labai tipinė istorija, tai yra profesinės sąjungos yra užsipuolamos su teisininkais. Tai čia neregėtas dalykas. Tai dabar taip net kažkaip net nežinau, kaip vertinti. Visada taip mes iš esmės niekada kaip profesinių sąjungų lyderiai, mes niekada neišeinam į viešumą šiaip sau. Vat sėdžiau, sugalvojau, kad man vat reikia galbūt kažką pasakyti ir aš pasakau. Mes esam tokia organizacija, kaip pas mus tiesiog plaukia įvairi nusiskundimai, klausimai, paklausimai. Iš to mes darom tam tikras išvadas ir reaguojam į teisėją, kur teikiam pasiūlymus, matom, kur yra problema ir keliam pačias problemas į viešumą. Tai mūsų tokia yra misija ir funkcija – kelti problemas į viešumą ir kalbėti apie tai ir tik tada tikėtis, kad tik tada mes tikimės, kad įvyks iš tikrųjų pokyčiai. Na ir dabar atsitikus tokia situacija, iš tikrųjų ekstremaliai situacijai, tai nori, nenori, tu negali nekalbėti. Kažkaip, kai tave žurnalistai klausia, tai tu turi pasakyti, kas ten yra. Ir aš taip pagal savo tokią natūrą, aš linkusiu visą laiką sakyti tiesą. Aš negaliu meluoti. Nes puikiai žinau, kad jeigu tu kažkur ten pamelavai, tai ilgainiui gali tai vis tiek kažkur į tokį kamulį. Tai jeigu yra bloga padėtis, jeigu yra psichologinė įtampa įmonė, tai aš tą ir sakau, ten yra. Tai viena diena tos įtampos, reiškia, tai piketas, tai kažkokia situacija, pakomentuoji vieną, pakomentuoji antrą, pakomentuoji trečią ir staiga po kažkiek tai laiko, ne tik aš, bet taip pat šakos pirmininkė ir pati pirmininkė įmonėje, gaunam iš advokatų pluoštą reikalavimų paneigti šmeikštą. Koks tas šmeikštas man sunku suvokti, nes tai, kas yra surašyta tose dokumentuose, tai yra tiesiog
tam tikri vertinimai. Pavyzdžiui, mane labai nustebino, kad buvo išrašytas mano posakis, kad įmonė pamynė socialinį dialogą. Nu, kaip aš galiu vertinti situaciją, jeigu mes kalbam, kad socialinis dialogas, sėdam prie stalo, deramės, kalbamės, ir įmonė staiga sako, kolektyvinė sutartis yra, na, neduoda naudos nei tai, nei tai pusėje, mes nematom reikalo pasirašyti. Pamynė, nepamynė, mano vertinimu pamynė. Kaip, gal kažko vertinimu, gal ir nepamynė, gal kaip tik paskatino, aš nežinau, bet mano vertinimu pamynė. Mano toks posakis, kad vėlgi, kad Europos Sąjunga yra nusistačiusi tikslus ir vertybės. Ir pati Europos komisijos pirmininkė, jinai išėjusi po savo rinkimų, iškart pasakė, socialinis dialogas, numeris vienas. Ir mes tą matom per direktyvų projektus, paimkime minimalios algos direktyvą, kur parašyta, kad Lietuva turi pasiekti 70% kolektyvinių sutarčių rodiklį. Tai įmonė atsisakydama pasirašyti kolektyvinę sutartį dabar vadovaujasi tom vertybėm ar ne? Įmonė sako, kad tai nėra vertybė Europos Sąjungoje. Aš sakau jo. Ir va čia tas toks vat, aš pasakiau taip, tu pasakėjai taip, tai tu turi pasakyti taip, kaip aš pasakiau. Nes mano yra tiesa, bet ne tavo. Ir tie tokie, vat, tai kad mes iškeliam, kad viršvalandžiai yra įmonėje, jie patys reikalavimuose pripažįsta, yra. Bet jie supiko, kad mes padarėm vertinimą, kad jie yra alinantis. Tai jeigu jie viršyje normatyvus, jie kokie jie? Mano požiūriu vėlgi, mano nuomonė, kad jie yra alinantis. Įmonė sako, ne, darbuotojai laimingi dirbdami juos. Nu, gal jie ir laimingi, aš tai to nevertinu, laimingi ar nelaimingi. Aš sakau, kad sveikatos prasme, jie yra alinantis. Tai vat, kas bus toliau, sunku iš tikrųjų pasakyti. Kas bus toliau pasakyti yra labai lengva, todėl kad aš jau daug kartų sakiau, mes neturime efektyvaus teisinio reguliavimo, kaip apsisaugoti nuo strateginių ieškinių. Tai yra visiškai tipinė situacija. Profesinės sąjungos atlieka savo darbą, be jokios abejonės jos privalo ir turi komentuoti žiniasklaidai vienus ar kitus dalykus ir tada tu prie bet kurio viešo komentaro gali prisikabinti, tu prie bet kurio žmogaus, kuris kalba apie šitą temą, gali prisikabinti, pavyzdžiui, prie manęs arba prie bet kurio iš pašnekovų. Nu, aš niekad baimės nejaučiu. Už kitos atsakyti negaliu. Ir ką tu gali padaryti? Nieko. Jum tikrai nebebus įdomu apie tai klausyti. Žmogui reikės surasti iš kažkur, na, pavyzdžiui, 10 tūkstančių eurų ar mažiau, o galbūt ir daugiau, savo teisiniai gynybai. Na, įsivaizduokite, jeigu žmogaus atlyginimas yra mažesnis negu galimos jo teisminės išlaidos ir panašiai. Tai šitoje vietoje aš tiesiog labai noriu pasakyti, bent jau viešumu mes galime su tuo kovoti. Galbūt ta istorija net nebūtų patraukusi labai stipriai mano žvilgsnio. Aš manau, kad jin yra pakankamai tipiška. Mes tikrai turime įmonių ir man pačiam net yra tekę dirbti tokiose įmonėse, kur kol savininkas mato tikslą tas įmonės išlaikyti, kol jisai tikrai turi gerą santykį su darbuotojais, jisai mato prasmę, kad darbuotojai būtų laimingi, viskas yra gerai. Tačiau jeigu įmonės pereina į kitas rankas, visiškai pasikeičia tenai kultūra, visiškai pasikeičia požiūris, visiškai pasikeičia galų gale akcininkų tikslas. Jeigu tas tikslas yra kuo daugiau ir kuo greičiau uždirbti, tai tiesą pasakius, darbuotojai čia atsidūrė antram, trečiam, penktam plane ir nenuostabu, kad jie dėl to gali pykti, nenuostabu, kad jie apie tai nori kalbėtis, už tai bausti jų tikrai niekas teisės neturi. Galų gale, jeigu jau taip atsitinka, jeigu prasideda profesinių sąjungų ir darbuotojų persiekimas, mes apie tai galime kalbėti. Tai jau yra įmonės reputacijos klausimas. Būtent todėl aš įsijungiau šitą istoriją, aš jum papasakau apie šitą istoriją, aš labai prašau jūsų nebijoti, aš labai prašau apie tokius dalykus kalbėti, tokie dalykai yra susiję su mumis visais. Aš pradėjau ir pabaigsiu tuo pačiu. Mes visi esame arba darbdaviai, arba darbuotojai daugeliu atveju. Net jeigu tu dirbi freelanceriu, tu turi užsakovus, nuo kurių iš esmės priklausai. Ir mes turime suprasti galų gale, kad darbo vieta tai nėra kažkokia paslauga padaryta, ar ne? Jeigu tu priėmi darbuotojų darbą ir tu tą darbuotoją gali atleisti, tai nereiškia, kad tu esi kažkaip už jį aukštesnis ir taip toliau. Čia sakau, čia kaip mūsų yra teisė pasirinkti. Komandinis darbas arba tu gali
būti vadovas, o visi kiti gali būti tiesiog įrankiai pasiekti na, tau greitesnį pelną. Na, aš tikiuosi, kad mes kažkada nebematysime verslininkų, kurie siūlo profsąjungiečius vežti į Sibirą, nes mano galva tokie dalykai tai yra neapykantos kalba ir tiesą pasakius yra taip pat baustini. Bet, kaip ir sakiau, mes turime įstatymą, kurį labai lengva įtakingiam, turtingiam žmonėm pakreipti taip, kaip jiem reikia, ar ne. Mes turime teismo procesą, kuris gali išsitęsti visiškai neribotą laiką. Na ir mes turime žmonės, kurie rūpinasi, kad prie jų ten 1000 eurų atsirastų dar 100 eurų, nes tas 100 eurų yra jiem labai labai svarbus, išmaitinant savo šeimas ir patenkinant būtiniausius poreikius. Taip, kad toks yra gyvenimas. Papasakau jums šitą istoriją. Šitą istoriją buvo jau sukurta. Yra dar vienas epizodas, kurį mes esame praktiškai pabaigę. Tai yra rimtas epizodas, jame yra kalba apie žmogaus mirtį. Aš jį taip pat jums parodysiu ir mes keliausime prie kitų temų. Temų, kurias diktuos jūsų laiškai, jūsų žinutės, jūsų skambučiai. Taip pat aktualijos. Mes stebime, kas darosi Ukrainoje, aš jau sakiau, mes jums netrukus papasakosime, ką mes papildomai darome be tų lėšų, kurios yra skirtos, aš jau minėjau, šį mėnesį mes dirbame nemokamai, visas pajamas, kurias mes gavome, mes skiriame Ukrainai, skiriame Blue and Yellow, jums taip pat siūlome prisidėti visais įmanomais būdais, kas kaip gali, kas kaip moka, tas taip ir prisideda. Ačiū jums labai. Tai buvo viskas, ką aš jums norėjau pasakyti šią valandą. Pasimatysime.